Ko šiandieną šiek tiek va pokyčių. Tada parduotuvėj. Labas rytas, sveiki sugrįžę į mano vlogą. Šiandieną šiek tiek va pokyčių. Išsitraukiau tas dvi sruogas. Ką manot? Atvažiavau iš tikrųjų į ligoninę, kur dirba mano mama, nes aš tik čia galiu darytis pedikiūrą. Vien dėl to, kad turiu nago grybelį, kas yra labai baisi problema ir aš jau kovoju su tuo 2 metus. Man atrodo, kad aš pasigavau tą grybelinę infekciją per gimdymą Londone, vien dėl to, kad man viskas prasidėjo ir viskas atsirado po gimdymo. Daugiau niekur nebuvau, nei baseinuose, nei kur. O grybelį gali pasigauti tiesiog, žinot, viešoji baseino erdvėj. Aš niekur nebuvau, kai buvau neščiau su Leonardu paskutiniam dienom, plus prasidėjo korona, tai tikrai niekur nejau. Pasigau ligoniai, nes aš kai gimčiau buvau basa ir ten toleta jau basa ir panašiai. Atvažiau čia, pasidarysim pedikiūrą, nušlifuos man tą visą nagą ir tada važiuosim paieškoti dovanų. Iš tikrųjų labai seniai nebuvau nei second hand, nei kažkios tai parduotuvėse ir noriu iš tikrųjų apeiti, pažiūrėti, nes vėl turiu progą. Jau vėliau tai tikrai nebeturėsiu jėgų. Šiek toks update'as apie mano sveikatą, tai iš tikrųjų ir pasigau kažkur šlapimo tokių infekciją. Kas matėt mano kontripy video, gal dar neišėjo, ten papasakosiu plačiau apie tą trečią trimestro džiaugsmėlį va visokį tokį. Prisinkit ir ten žiūriu gan aktyviai, dalyvaujat mano vlogmas ir man taip mėla, kai parašot, kad dabar turėsit ką žiūrėti, kad kiekvieną rytą lauksit, man iš tikrųjų toks kaip stimulas ir motivacija tikrai nesustoti ir daryti tuos daily vlogus. Reikalauja jie daug darbo, bet tas atgalinis ryšys viską atperka. Labai iš tikrųjų noriu pabaigti supirkti dovanas, aš galvoju darysiu daug ką rankų darbo, bet dabar nelabai galiu kažką dalintis, nes visa šeima, ypač mano močiutė labas, jeigu žiūriu, didžiausia mano gerbėja, žiūriu visus vlogus, tai labai nenoriu kažko per daug parodyti, žinot, nes po to bus neįdomu per kalėdas. Kaip sako šiandien mama darbė? Visų gražu buvo. Žiūrėkit, kaip čia viskas atrodo. Kaip rusų laikais. Nu ką, aš jau grįžau pašlifavo, man ten iš tikrųjų ta moteris sakė, kad gali būti ten ir negrybelis. Ten gali būti tiesiog, kad aš susidaužiau kažkada nagą arba kažkas jau atsitiko, kuris dabar toks grumblėtas ir toks nelabai gražus atauginėja. Nes sakė, jeigu būtų grybelis, būtų užsikrėtę visi nagai, nes grybelis nebūna ant vieno nago, o realiai nei Lukas, nei Leonardas, nu dabar se neužsikrėtė per 2 metus. Tai sako, čia nelabai tikėtina arba kad tavo nagai neužsikrėtė kiti. Tai žodžiu, aš galvoju, aš niekada nesidarau tepinėlio, nu aš visą galvau, kad o čia grybelis, aš niekada nesidarau tepinėlio, tai reikėtų va jį pasiimti ir tada gal vartoti vaistus, tarkim, nuo grybelio, kurie suėda kepenis, tai aš jų nei kilaukusi, nei kimbaizinu negaliu nešio vartoti. Jo, bet iš tikrųjų būtų fainai išsitirt, tai man atrodo, kai pagimdysiu, tada eisiu pasimti tepinėlį ir pažiūrėsim, kas ten iš tikrųjų yra.
Nes netrodo taip baisiai, sakė, kad gali ten ir nebūt grybelis, bet man vis apšlifuoja gražiai, apšlifuoja, kad nebūtų snagas toks toras ir tada gerai. Žinau, kad aš jau grįžau, bet labai labai pavargau iš tikrųjų. Nebe man vaikščiot su tokiu pilvu. Pravaikščiau kokias 3 valandas, buvau prekybcentre, dar kai kur buvau, tai žodžiu, močiutėm darysim rankų darbo dovaną. Tai net neįsivaizduoju, kaip pakuosiu visas dovanas, galbūt netgi į kontribiją aš įkelsiu, kad niekas nematytų, tik tas, kas turi prenumeratą, o žinau, kad mano tėvai ir mano giminės ten tikrai nežiūri. Pirkau dar šiek tiek dovanų, nu tai kažkiek tai nupirkau, bet iš tikrųjų nieko gero neradau, tai dar kartą supratau, kad geriau šopintis online'o ir plus dabar, kai tokia situacija to neštumu, tai tikrai geriau online'o. Užsukau drogą ir nusipirkau šitos klijus iš Got to Be, kuriuo aš taip seniai nebuvau drogė arba urokose fiziniai parduotuviai, neapžiūrinėjau makijažą ir jo kainų. Jūs jau žinot, aš daug labai gaunu produktų pareklamuoti, išbandyti, susipažinti su jais. Net kartais nesiorientuoju kainuose ir kiek tas produktas galėtų kainuoti, nebent, pavyzdžiui, kas nors paprašo manęs, gal gali parodyti tiksliai, kaip jis atrodo, ir tada aš jį paguglinu ir pasižiūriu jo kainą. Tai iš tikrųjų dar kartą įsitikinau, kad makiažas yra toks brangus dalykas ir kiek daug gali pinigų išleisti vėjais, nes kiti produktai tikrai nėra itin geros kokybės ir tu nusiperki pabandyti, bet tau nepatinka ir ką tada su jo daryti. Kodėl aš nusipirkau šituos klijus? Kaip jau žinot, man pasibaigė antakių gelis. Aš šitų klijų nesu naudojusi kaip antakių gelio, o Nyxo tas mažas buteliukas kainuoja 10 eurų. Tai aš galvoju, jeigu šitas gelis veiks kaip antakių klijai ir sušukos plaukelius ir užfiksuos plaukelius ir jie laikysis, tada man nebereiks pirkti to Nyxo gelio už 10 eurų, nes atidariau šitą parduotuvį ir konsistencija iš tikrųjų tokia atrodo gan panaši. Aš girdėjau labai gerus atsiliepimus apie šitą ir jie turi netgi antakiam specialų gelį, bet aš jo niekur neradau, nes jis ateina į tokią kaip tušo pakuotę mažytę, bet aš jo niekur neradau, tikriausiai užsienį, tai galima nusipirkti ar kokioje Amazonėje, tai nusipirkau šitą didelį ir įsivaizduokit. Jeigu jisai veiks ir galėsi fiksuoti antakių, tai čia užteks tau metams tokio dydžio kiekio, nes tas Nyxo labai labai mažytis, ten koks 10 ml, čia 150 ml, tai kaip ir sakiau, buvau prasidariusi, būdu, konsistencija atrodo vienoda, tai labai iš tikrųjų įdomu bus išmėginti šitą, bet galbūt toj, nes man atrodo, tokius vagelius reikia naudoti tada, kai nėra jokio makijažo ir iš vis nieko ant veido, tai visų pirma pasidarai antakius ir tada praėdi savo makijažą, tai bus įdomu išmėginti šitą rytoj. Na, ne. Ta ne? Ne, kitą. Nu, ieškokim. O ką čia turi? Čia, laukų. Man ten atsisėsti? Laukų mašiną. Baba, baba. O į vidų mašinos telpo? Bumai. Žiūrėk, koks motociklas, dviratis, motoroleris. Wow, jė. Wow, kas čia koks dėdės, man reikia pažiūrėpo aukštai. Čia, o aš baba. Lėktuvos. O tada. Aha, kiek daug tutu, ne? Da. Wow, čia tu padarei tokį ratą? Yeah. Wow. Aš kur tu žinai, kas čia yra? Da. Palauk. Wow. Plėšk. Kinder surprizą. Ką čia radai? Dar reiktų senelį nuvažiuoti, nes ten irgi dieną antrą yra. Tai einam daryti tavo tą rutulį. Dar ne. Pardarysi? Dar ne. O kada darysi? Gal tau padėsiu. Kita pusė. Kas čia yra, sudėliosim? Kaip sako šitas? Gada. Tai esu to iš Zaros, čia per Black Friday, aš užsisakinėjau. Ja! O. Dabar, au, kėdį! Čia nėra kėdį. Wow! Wow! O jūs triukia kokia graži!
striukę tokią nupirkau. Wow, koks mėgstinis gražus. Va, žodžiu, toks mėgstinis, jis toks šiek tiek šiltesnis. Kol aš tą mėgstinį nupirkau ir visus kitus dalykus. Iš krepšelio dingo man, žodžiu, prekės, bet 2-3 metų tai šiek tiek jam tokie oversize'iniai labai. Yeah. Va, šitas labai gražus, žiūrėk. Ne. Patiks. Tų golfų galėjau 3 paimti, tokia minkšta, minkšta, labai medžiaga faina. Ir kelnes, 2 kelnes. Kokias kelnes bus gražios. Ir žinot, kas labai faina, kad per pilvą jam tikrai bus geras, nes tokias mažytės per pilvą. Aš labai labai bijau, kad bus prastas. Realiai čia 2 tokias patiks skirtingas spalvos. Einam parodyti, tėtį. Ne. Gerai. Nu. O striukį apsimausi? Ne. Ne, tik parodyti? Ne. Gerai.